Sveiki! Birželio 23 dienos laidoje jums pristatėme jūrinio slėnio jūros aplinkos tyrimų laboratorijas. Šią laidą galite rasti adresu esančiu ekrano apačioje. Šios dienos laidoje pristatysime jūrinio slėnio jūros technologijų laboratorijas ir asmenis dirbančius juose. Lietuvos jūrinis sektorius – tai kompleksinė sistema apjungianti jūrinį verslą, fundamentinius ir taikomosius mokslinius tyrimus jūrinę tematiką ir atitinkamus ryčių verslo bei mokslo poreikius tenkinančių specialistų ruošimą. Šio sektoriaus plėtrai skirta programa siekiama sukurti jūrinių žinių ekonomikos brandulį. Įgyvendindamas jūrinio slėnio programą, Klaipėdos universitetas konsoliduoja jūros aplinkos ir jūrinių technologijų sričių mokslinį potencialą bei išteklius viename žinių brandolyje – nacionalinėme jūros mokslo ir technologijų centre. Vienas pagrindinių Klaipėdos universitete kūriamo jūros mokslo ir technologijų centro veiklos uždavinių tai yra sukurti atviros prieigos principų veikiančią mokslinio tyrimo ir eksperimentinės plėtros infrastruktūrą ir užtikrinti, kad šita infrastruktūra yra efektyviai panaudojama Lietuvos jūrinio sektoriaus mokslinio tyrimų, studijų ir technologinės plėtros reikmėms. Ką reiškia efektyviai išnaudojama. Tai be abejo yra didelis iššūkis universitetui išnaudoti šią infrastruktūrą, kad jinai uždirbtų pinigus ir būtų tikslingai panaudojama tiek studijoms, tiek mokslui. Uostamiesčio jūrinis slėnis vienintelis Lietuvoje yra orientuotas ir į laivų gamybos ir remonto pramonės gerinimą jūrinių išteklių tyrimus. Nuo kokybės rodiklių priklausomi ir Lietuvos metalo konstrukcijų gamintojai, kurių pagrindiniu užsakymų tikslu vis dažniau tampa vėjo jėgainių ir offshore'inių konstrukcijų statyba. Klaipėdos universitete yra kuriama jūrinių konstrukcijų patikimumo laboratorija. Šią laboratoriją sudaro 4 skyriai – jūrinių mechatroninių, konstrukcinių medžiagų ir konstrukcijų, neardomosios kontrolės tyrimų ir jūrinės bioinžinerijos skyriai. Visi šioje mokslinėje laboratorijoje vykdomi moksliniai tyrimai yra orientuoti į taikomojo pobūdžio mokslinius tyrimus. Tai yra tyrimus, kurie atliekami ir yra naudingi pramonėje. Šie moksliniai tyrimai yra aktualūs laivų sektoriui, tai laivų projektuotojams, laivų remontininkams, laivų eksploatuotojams ir Klaipėdos uoste dirbančioms įmonėms. Pasaulinės globalizacijos ir urbanizacijos procesus lydi tokių sudėtingų techninių objektų kaip tiltų, vamzdynų tiesimas, pramoninių ir civilinių pastatų, transporto priemonių, vėjo jėgainių, offshore'inių platformų statyba. Taip sukūrėmi tam tikri patogumai visuomeniai. Tačiau tai gali tapti ir įvairių avarijų bei nelaimingų atsitikimų priežastimi, nes dauguma sudėtingų konstrukcijų yra statomos pritaikant įvairias technologijas, kurias itin svarbu išmanyti ir darbus atlikti kokybiškai. Vieni iš tokių svarbesnių darbų – suvirinimo darbai. Čia didelė dalis darbo kokybės priklauso nuo taikomų suvirinimo technologijų modernumo, medžiagų kokybės, taip pat nuo suvirinimo darbų kokybės priežiūros personalo, kvalifikacijos ir įgūdžių. Jau daugelį metų pasaulyje suvirinimo personalas yra ruošiamas pagal vieningą, identišką programą ir sertifikavimo tvarką. Lietuva irgi turi dirbti pagal Europos normas ir tarptautinius standartus, vadinasi, tokia pat suvirinimo specialistų ruošimo tvarka turi veikti ir Lietuvoje. Taip, 2012 metų birželio mėnesį tarptautinio suvirinimo inspekcijos personalo kursus baigė ir tarptautinius diplomus įgyjo 16 Lietuvos atstovų dirbančių suvirinimo srityje. Lygiai greičiai vykdomo projekto jūra metu yra įsigyta neardomosios kontrolės laboratorijos įranga. Pastačius naują laboratorinį pastatą Klaipėdos universiteto miestelio teritorijoje bus įsigyta įranga ir rentgeno kontroliai. Jūrinių mechatroninių sistemų tyrimų skyriaus mokslininkai atlieka įvairių laivų ir pramonės įmonėse esančių įrenginių diagnostinius tyrimus. Mokslininkai, tirdami įvairias pramoninės mašinas, gali, naudodami naujausias technologijas ir naujausią turimą įrangą, įsigytą iš slėnio projektų, įvairūs defektai gali būti nustatinėjami, kaip pavyzdžiui, rotoriaus disbalansas, bloga vedenų centruoti, guolių techninė būklė galima įvertinti, įvairių kitų mašinų nustatyti, taip sakant, ligas.
Konstrukcinių medžiagų ir konstrukcijų tyrimų laboratorijos įranga viena iš pirmųjų įsigytų vykdant jūrinio slėnio programą. Su šita įranga galime atlikti įvairiausius konstrukcinių medžiagų, standartizuotus tyrimus ir, jeigu reikia, nestandartinius. Iškilus įvairioms neaiškioms situacijoms, galime nustatyti, kokia yra medžiagos būsena šiuo metu ir turima įranga galima patikrinti, ar iš tikrųjų atitinka tai, kas yra deklaruojama. Vandens transporto technologijų laboratorijoje plėtojami laivų hidrodinamikos, energetikos ir aplinkos apsaugos tyrimai. Hidro- ir mechaninių procesų įrenginių tyrimų skyriaus pagrindinis tyrimų įrenginys yra hidrolatakas. Hidrolatakas bus panaudojamas skysčių dinamikos ir kūno aptakumo tyrimams, laivų ir kitų objektų ir įrenginių turinčių sąveiką su vandeniu, darbo procesų modeliavimui. Kitas su aplinkos apsauga susijęs skyrius, tai alternatyvių energijos šaltinių tyrimų skyrius. Alternatyvi energetika – tai greitai besivystinti populiari mokslinių tyrimų sritis, kur aktyviai dalyvauja Klaipėdos universiteto mokslininkai. Jie vykdo saulės ir vėjo jėgainių darbo monitoringą, analizuoja jų darbo rodiklius, atlieka energijos gamybos įrenginių, tobulinimo ir kūrimo tyrimus. Labai greitai aš galėsiu visiškai savarankiškai apsirūpinti energiją. Ir šitas išmaniosios būsto energetikos pavyzdys, jis yra Lietuvos ateitis. Oro taršos ir naftos tyrimų skyrius ir energijos transformavimo procesų įrenginių tyrimų skyriai bus formuojami šiuo metu veikiančios Klaipėdos universiteto oro taršos ir laivų laboratorijos pagrindu. Atsižvelgiant į tai, kad vis nauji griežtesni reikalavimai taikomi aplinkos apsaugai jūroje, šios tematikos aktualumas nemažėja. Ir jinai dar labiau didės, kadangi su šiltnamio dujomis ir aplinkos tarša kietosiomis dalelėmis susiję problemos vis labiau aštrėja ir atsiras nauji reikalavimai jūrų laivams. Svarbu pažymėti, kad Jūros mokslo ir technologijų centras yra tarpdalykinis mokslinio tyrimų centras. Ir šiame centre jau dabar dirba eilė ilgą patirtį turinčių Klaipėdos universiteto mokslininkų, tai yra dirbančių tiek jūrų apsaugos, tiek jūrinių išteklių valdymo srityse, tiek jūrinės energetikos, tiek jūrų transporto srityse. Bet kas labai svarbu, kad kartu su ilgametę patirtį turinčiais mokslininkais pavyksta pritraukti ir jaunus mokslininkus, ir ne tik iš Lietuvos, o iš užsienio, kurie plėtoja naujus tyrimus, bendradarbiaudami su užsienio organizacijomis. Mokslo ir technologijų vystymas mokslo centruose – viena pagrindinių prielaidų pramonės atsigavimui. Todėl siekiant, kad Lietuvos jūrinis sektorius išliktų stipriu, jūrinio slėnio veikla kiekvieną dieną tampa vis reikšmingesnė. Maloniai kviečiame apsilankyti Klaipėdoje ir pasinaudoti jūrinio slėnio atviros prieigos laboratorijų paslaugų.